Dievas Bortnianskio, kuris slavin Gospodį Sioną. Dėkojame ir jums visiems už kantrybę, koncertas netrumpas, bet norėjome, kad iki jūsų širdžių ateitų ir pasiliktų dalelė to šlovinimo, dalelė to tikėjimo, dalelė kultūros, kuriuos neša čia Lietuvoje ortodoksų, stačiatikių, bažnyčia. Tikimės, kad ir ateityje Lietuvoje gražiai gyvensim, gražiai draugausim įvairios tautos, įvairios bažnyčios, religinės bendruomenės. Lietuva yra viena iš tų, dėja galbūt nedaugelio šalių, kur tikrai gražiai sugyvenam, kur tikrai esam pavyzdys kitiems, kaip reikia gerbti, vieni kitus draugauti, būti kartu, švęsti kartu, liūdėti kartu, problemas spręsti kartu. Ir tada ir šalis mūsų bus gražesnė, ir bendruomenės bus gražesnės, ir patys žmonės, jų širdys bus atviros, ir Dievas laimins visus. Ačiū Jums visiems už dėmesį, ačiū už šį gražų vakarą, ačiū, kad galėjome pabūti čia, pajūry, Klaipėdoj, ir tikimės, bus progų, susitiksime.
bet svarbiausia balsai ir instrumentai išduoda garsus, skleidžia garsus iš širdžių svarbiausia. Ir instrumentai taip pat, nes perėmė per širdį. Dėkojame Klaipėdą visai, dėkojame tautinių kultūrų centrui ir svarbiausia, juk mes kaip krikščionys turime pasakyti ačiū ir garbė mūsų viešpačiui Dievui.